Tokiomis kalėdinėmis nuotaikomis prasidėjo jau paskutinė Klaipėdos universiteto humanitarinių ir sveikatos mokslų fakultetų studentų atstovybių bei trečiojo amžiaus universiteto studentų inicijuota gerumo akcija, kurios metu daugiau nei mėnesį buvo renkamos dovanos Klaipėdos sutrikusio vystymosi kūdikių namų globotiniams. Prie paskutiniosios akcijos prisijungė ir Klaipėdos policininkai. Vieną dieną internete radau tokią kaip ir žinutę, kad Klaipėdos universiteto studentai kartu su trečio amžiaus studentais organizuoja gerumo akciją. Ir pirmą kartą policijos komisariatas nori prisijungti prie šios gerumo akcijos, nes vėlgi artėja gražiausios metų šventės ir norime kitiems padaryti gerą. Aurelija Studencova sako, kad visi policijos pareigūnai geranoriškai rinko daiktus, patys siūlėsi prisijungti ir nuolat domėjosi, ko dar trūksta vaikučiams. Kūdikių namų globotiniai sulaukė tiek dovanų, kad vyriausiosios auklėtojos Linos Ablonskienės teigimu rankomis panešti neįmanoma. Tačiau vaikams daugiausia džiaugsmo teikia ne dovanos, o dėmesys ir bendravimas. Dėkui visiems, kurie šiandien nepagailėjo savo laiko, jėgų, energijos ir šitiek mums skiria dėmesio. Mūsų vaikams iš tikrųjų to labai trūksta. Jaučiamės su šitiek dovanų, šitiek pamaloninti ir, kai sako, ir dūšiai, ir kūnui, ir viskam. Iš tikrųjų didelis dėkui, kad tiek gražaus jaunimo ir pagyvenusių žmonių ir visi tiek įsitraukė ir policija. Ačiū jiems. Matyt, kaip vaikai džiaugiasi, pamatęs uniformą. Oho, policija, kas atsitiko? Ne, čia šventė buvo. Nors pasak Linos Ablonskienės šiuos kūdikių namus Klaipėdos miesto bendruomenė aplanko gana dažnai, tai vyksta būtent šventiniu laikotarpiu. Tačiau vaikams kiekvienas aplankymas, apkabinimas ar paprasčiausias pasivaikščiojimas prie jūros yra tarsi atskira šventė. Klaipėdos sutrikusio vystymosi kūdikių namams dovanoti pieštukai, spalvinimo knygutės, sauskelnės ir kiti reikalingiausi daiktai. Gerumo akcijos iniciatoriai džiaugiasi galėdami pradžiuginti vaikus ir jais pasirūpinti. Visi nori padaryti gerą, ir tiek ir senjorai, tiek ir humanitarų kita atstovybė mūsų. Visi žmonės tiesiog labai sulaukėm didelės gerumo bangos ir tom labai džiaugiamės. Labai fainai tokios akcijos, kad prisideda. Gražu, policija tokia pasidėjo. Labai man patiko, kad universitetas Akcijos iniciatoriai tikisi, kad ši graži idėja augs ir kitąmet galbūt ne tik keletas atstovybių ir trečiojo amžiaus universitetas, bet jau ir visa Klaipėda džiugins vaikus dovanomis.